Jaudinančiame ir labai lauktame pirmame prezidento memuarų tome Barackas Obama prisimena neįtikėtiną gyvenimo odisėją, kurią pradėjo kaip savo tapatybės ieškantis jaunuolis, o baigė būdamas laisvojo pasaulio lyderis. Ir negalėdamas įspūdingų asmeniškų detalių, aprašo išeitus praktinės politikos mokslus ir labiausiai įsimintinas savo pirmosios istorinės prezidento kadencijos, sutapusios su dramatiškų pokyčių ir sumaišties laikotarpių akimirkas. Obama kviečia klausytojus į kvapą gniaužiančią kelionę, pradedant jo ankstyvaisiais politiniais siekiais ir baigiant esminę pergalę pirminiuose rinkimuose Ajovoje, atskleidusią tikrąją paprastų piliečių aktyvumo įtaką lemtingam 2008 m. lapkričio 4 dienos vakarui, kai jis buvo išrinktas 44-uoju JAV prezidentu ir tapo pirmuoju afroamerikiečiu, užėmusiu šį aukščiausią šalies politinį postą. Pažadėtoji žemė – labai asmeniška ir savirefleksijų kupina audio knyga, pasakojanti apie žmogaus lažybą su istorija, apie bendruomenės organizatoriaus tikėjimui tekusį išbandymą pasaulio politikos arenoje. Obama neslėpė, kad jam, afroamerikiečiui, nebuvo lengva siekti JAV prezidento posto, pateisinti lūkesčius amerikiečių kartos, kuri užaugo semdamasi įkvėpimo iš kalbų apie viltį ir permainas, ir spręsti moralinės dilemas, iškildavusias priimant itin svarbius nutarimus. Autorius atvirai pasakoja apie priešiškas jėgas, su kuriomis susidūrė savo šalyje ir užsienyje. Apie tai, kaip gyvenimas baltuosiuose rūmuose paveikė jo žmoną, dukteris ir nebijo atskleisti savo dvejonių bei nusivylimų. Jis tvirtai tiki, kad didžiajame dar nesibaigusime amerikiečių eksperimente visada yra vietos pažangai. Audioteka LT pristato Barako Obamos audio knygą Pažadėtoji žemė. Iš anglų kalbos vertė Jovita Liutkutė, Asta Tobulevičienė, Daumantas Gadeikis. Įgarsino Simas Tankus. Original title A Promised Land by Barack Obama, produced by arrangement with Crown, an imprint of Random House, a division of Penguin Random House, LLC. Skiriu Mišeliai, savo meiliai ir gyvenimo partneriai, ir Maliai ir Sašai, kurių akinama šviesa viską praskaidrina. Ak, skrisk ir nepavark, skrisk ir nepavark, skrisk ir nepavark, visi susitiksime pažadėtoje žemėje. Afroamerikiečių religinės giesmės žodžiai. Nemenkinkite mūsų galių, mes įveikime begalybę. Robertas Frostas, Kitty Hawk. Pratarmė. Šią knygą pradėjau rašyti jau baigęs antrą JAV prezidento kadenciją, kai su Mišele paskutinį kartą sėdė į Air Force One lėktuvą, išskridome į šalies vakarus ilgai atidėliotų atostogų. Air Force One – kodinis JAV karinių oro pajėgų eismo kontrolės centro šaukinys, reiškintis, kad nurodytame orlaivyje yra JAV prezidentas. Mūsų nuotaikos buvo prieštaringos. Abu jautėmės fiziškai ir emociškai išsekinti ne tik 8 pastaruosius metus trukusio sunkaus darbo, bet ir netikėto rinkimų rezultato. Mano įpėdiniu tapo žmogus, be jokių išlygų atmetantis viską, už ką mes kovojame. Bet garbingai įveikę savo distanciją ir kirtę finišo liniją, vis tiek jautėmės patenkinti. Nežinojome, kad padarėme viską, ką galėjome, ir kad dabar, nors man būnant prezidentu, nepavyko pasiekti kai kurių tikslų ir įgyvendinti projektų, kuriuos vyliausi pabaigti, šalies būklė buvo geresnė, nei man pradėjus eiti prezidento pareigas. Mėnesį mudu su Mišele keldavomės vėlai, neskubėdami pietaudavome, mėgaudavomės ilgais pasivaikščiojimais, plaukėdavome vandenyne. Daug laiko skirdavome apmąstymams, stiprinome mūsų draugystę, iš naujo atradome savo meilę ir planavome tolesnį, ne tokį intensyvų, bet kaip tikėjomės, tiek pat pasitenkinimo teiksinti gyvenimą. Kai pasiruošęs grįžti prie darbo su rašikliu ir geltono rašymui skirta lentele, vis dar mėgstu tekstą rašyti ranka, nes manau, kad kompiuterio monitoriaus ekrane net ir labiausiai suvelti mano juodrašiai atrodo pernelyg tvarkingi ir nebaigtoms glūdinti mintims suteikia tobulumo regimybę. Prisėdau prie stalo, jau buvau apgalvojęs ir susidėliojęs būsimos knygos metmenis. Pirmiausia, vyliausi tikroviškai nušviesti visus baltuosiuose rūmuose praleistus metus. Ne tik prisiminti svarbiausius per mano prezidentavimo laikotarpį nutikusius įvykius ir įtakingus asmenis, su kuriais teko bendrauti. Bet ir papasakoti kai kurias politinės, ekonominės ir kultūrinės plačiai visuomeniai nežinomas aplinkybės, padėjusias suvokti mano vyriausybei kilusius iššūkius ir norint tinkamai juos atremti, man ir mano komandai tekusius priimti sprendimus.
Esant galimybei, norėjau leisti klausytojams pajusti, ką reiškia būti Jungtinių Amerikos Valstijų prezidentu. Norėjau praskleisti uždangą ir žmonėms priminti, jog nepaisant didžiulės galios ir pompastikos, prezidentavimas yra tik darbas. Mūsų federalinė vyriausybė – žmonių valdoma institucija, panaši į verslo įmonę. O Baltuosiuose rūmuose dirbantys vyrai ir moteris, kaip ir visi kiti mūsų šalies piliečiai, kasdien jaučiasi ir patenkinti, ir nusivylę, darbo vietose patiria ir tam tikrą trintį, ir nesėkmes, ir mažas pergalės. O svarbiausia, norėjau papasakoti asmeniškesnę istoriją, kuri įkvėptų jaunų žmonės susieti savo gyvenimą su valstybės tarnyba, ir kurioje atskleisčiau, kaip mano politinė karjera iš tiesų prasidėjo nuo savo vietos šiame pasaulyje paieškų. Kaip ji tapo savotiškų atsakymų, paaiškinančių skirtingas, bet ir neatsiejamai susipynusias mano kilmės gijas. Ir kaip tik prikabinus savo vagoną prie daugybę kartų mane pranokstančio visuomenės traukinio, man pagaliau pavyko rasti savo bendruomenę ir gyvenimo tikslą. Maniau, kad šią istoriją pavyks sudėti į 500 puslapių. Knygą vyliausi parašyti per vienus metus. Turiu pripažinti, kad rašymo procesas buvo ne visiškai toks, kokio tikėjausi. Mano ketinimai buvo patys geriausi, bet knygos apimtis nenumaldomai didėjo. Todėl netrukus nusprendžiau padalyti ją į du tomus. Taip pat puikiai suprantu, kad talentingesniam autoriui būtų pavykę tą pačią istoriją papasakoti trumpiau. Jolab, kad mano namų biuras Baltuosiuose rūmuose buvo šalia Lincolno miegamojo, kuriame vitrinoje po stiklu saugoma 272 žodžių Getisbergo kalba su autoriaus autografu. Pastaba – Getisbergo kalba. 1863 m. lapkričio 19 dieną, vykstant Jungtinių Amerikos Valstijų pilietiniam karui, Pensilvanijoje, Getisbergo nacionalinėse karių kapinėse prezidento Abrahamo Lincolno pasakyta kalba. Bet kas kart, kai įsitaisydavau prie darbo stalo rašyti teksto, nesvarbu ar ketindavau kalbėti apie savo rinkimų kampanijos pradžią, ar apie savo vyriausybės pastangas kovoti su finansų krize, ar apie derybą su Rusija dėl branduolinių ginklų kontrolės, ar apie jėgas paskatinusias arabų pavasarį, suprasdavau, kad mano sąmonė priešinasi įprastos chronologijos dėsniams pavaldžiam pasakojimui. Dažnai jausdavau pareigą paaiškinti kontekstą, kuriame man ar mano aplinkos žmonėms tekdavo priimti sprendimus. Ir nenorėjau jo nukelti į išnašas puslapio apačioje arba knygos pabaigoje. Nei vienų, nei kitų negaliu pakęsti. Patyriau ne visada galintis paaiškinti savo motyvus vien pateikę šūsnį ekonominių rodiklių arba prisiminęs trumpą, bet varginantį pasitarimą ovaliniame kabinete. Nes jų formavimui suturėjo įtakos pokalbis per rinkimų kampaniją tarp manęs ir visiškai nepažįstamo žmogaus. Mano apsilankimas karo ligoninėje arba vaikystėje prieš daugybę metų iš mamos gauta pamoka. Atmintyje iškildavo rodės atsitiktinės smulkmenos. Kaip vakare ieškojau nuo šalesnės vietelės, kurioje galėčiau parūkyti. Kaip su savo darbuotojais Air Force One lėktuve juokėmis loždami kortomis. Per tuos 8 metus Baltuosiuose rūmuose mano gyvenimo patirtį atskleisdavusios taip, kaip nebūtų atskleidę jokie oficialūs dokumentai. Nesitikėjau, kad man bus taip sunku rašyti. Bet labiausiai mane nustebino tas, kas vyko per 3,5 metų po paskutinio mano skrydžio Air Force One lėktuvu. Dabar man sėdint prie rašomojo stalo, šalis vis dar yra pasaulinės pandemijos ir pastarąją lydinčios ekonominės krizės gniaužtose. Per 178 tūkstančius amerikiečių mirė, verslai žlunga ir milijonai žmonių netenka darbo. Visoje šalyje įvairiems visuomenės sluoksniams priklausantys piliečiai išėjo į gatves protestuoti dėl policijos nužudytų beginklių juodaodžių vyrų ir moterų. Ko gero, didžiausia nerima kelia tai, kad mūsų demokratija rodos visiškai priartėjo prie krizės, kurios ištakos slypi principinėje kovoje tarp dviejų priešingų vizijų – kokia Amerika yra ir kokia ji turėtų būti. Prie krizės suskaldžiusios visuomenę, sukėlusios jos pyktį, sužadinusios nepasitikėjimą ir leidusios vis dažniau ir įžuliau nepaisyti visuotinai priimtinų normų bei įstatymų reglamentuotų procedūrų ir nepripažinti pagrindinių faktų, kadaise savaime suprantamų ir respublikonams, ir demokratams. Žinoma, ši kova nėra nauja. Ji įvairiais aspektais nusako amerikiečių patirtį. Ji atsispindi ir steigiamuosiuose dokumentuose, kuriuose vienu metu skelbiama ir kad visi piliečiai yra lygus, ir kad vergas tik 3/5 laikoma žmogumi. Šios kovos pėdsakų matyti ir pirmuosiuose mūsų teismų sprendimuose, kai vyriausiasis aukščiausio teismo teisėjas be užuolankų paaiškina Amerikos indėnams, kad jų genties teisė perduoti turtą nebus realizuota.
nes užkariautojų teismas negali pripažinti teisėtų pavergtos genties reikalavimų. Tai kova vykusi ne tik Getisbergo ir Apomatokso mūšio laukose, bet ir kongreso posėdžių salėse, ir Anselmo tilto, ir Kalifornijos vynogynuose, ir Niujorko gatvėse. Kova, kurioje dalyvavo ir kareiviai, bet daugiausia – profesinių sąjungų organizatoriai, sufražistės, pulmono nešikai, studentų lyderiai, daugybė šalį plūdusių imigrantų ir LGBTQ aktyvistai, apsiginklavę viso labo plakatais su protesto šūkiais, brošiūromis ir pora žygio batų. Šios jau labai ilgai vykstančios kovos esmė yra paprastas klausimas. Ar mums svarbu, kad Amerikos tikrovė atitiktų šalies idealus? Jei taip, ar tikrai tikime, kad tokios mūsų vartojamos sąvokos kaip savivalda, asmens laisvė, lygios galimybės ir lygybė prieš įstatymą turi galioti visiems? O gal vis dėlto esame linkę, jei ne pagal įstatymų raidę tai bent praktiškai, šias teises pasilikti saujeliai privilegijuotojų? Sutinku, yra manančių, kad pats laikas sugriauti šį mitą, kad susipažinus su Amerikos praeitimi ir bent žvilgtelėjusi dienraščių pirmuosiuose puslapiuose publikuojamų straipsnių antraštės, aiškiai matyti šios tautos apsisprendimas idealus aukoti dėl siekio užkariauti ir pavergti. Dėl rasinių pagrindų susiformavusios kastų sistemos ir dėl grobuoniško kapitalizmo. Ir kad apsimesti, jog yra kitaip, tolygų dalyvauti žaidime, kuris nuo pat pradžių nebuvo sąžiningas. Prisipažįstu, jog rašant šią knygą, prisiminu savo prezidentavimo metus ir viską, kas vyko vėliau, buvo akimirkų, kai turėjau savęs paklausti, ar ne per daug santūriai reikšdavau savo požiūrį. Ar kalbėdamas ir veikdamas nebuvau pernelyg atsargus, mat buvau tikras, kad jei pažadinsiu žmonėms tai, ką Lincolnas vadino geraisiais mūsų prigimties angelais, turėsiu didesnę galimybę vesti mus į tokią Ameriką, kokia mums buvo pažadėta. Nežinau. Kol kas nebejodamas galiu pasakyti tik vieną, nes jaučiu pasiruošęs atsisakyti kitokios Amerikos vizijos. Ne tik dėl būsimų amerikiečių kartų, bet ir dėl visos žmonijos. Aš įsitikinęs, kad dabar mūsų užgriuvusi pandemija kartu ir patvirtina ir laikinai stabdo ryštingą mūsų žygį į visiškai integruotą pasaulį, kuriame neišvengiamai susidurs skirtingos tautos ir kultūros. Šiame globalių tiekimo grandinių, spartaus kapitalo judėjimo, socialinių tinklų, tarptautinių teroristų grupuočių, klimato kaitos, masinės migracijos ir vis sudėtingesnės kasdienybės pasaulyje, turėsime išmokti gyventi drauge, bendradarbiauti, gerbti vieni kitų orumą, nes kitai pražūsime. Visų žvilgsniai krypsta į Ameriką, vienintelę didžiąją valstybę pasaulio istorijoje, kurioje gyvena įvairių rasių, tikėjimo ir kultūros žmonės, atvykę iš visų planetos kampelių. Nes pasaulis nori žinoti, ar šis demokratijos eksperimentas bus sėkmingas. Jis nori žinoti, ar mums pavyks padaryti tai, ko niekada dar nepadarė nė viena kita tauta. Jis nori žinoti, ar tikrai galime įgyvendinti savo idėjas. Atsakymų dar nėra. Pirmas šios knygos tomas pasirodys jau po Jungtinių Amerikos valstijų prezidento rinkimų. Ir tikiu, kad jų kaina didžiulė, bet žinau, kad vieni rinkimai negali išspręsti visų problemų. Neprarandu vilties, nes išmokau tikėti savo šalies piliečiais, ypač priklausančiais jaunai kartai, besilaikančiais rodos jau į kraują jiems įaugusio požiūrio, kad visi žmonės yra lygūs, ir atkakliai siekiančiais įgyvendinti principus, kuriuos jų tėvai ir mokytojai skelbė esant teisingus, bet kuriais patys, ko gero, nelabai tikėjo. Tad ši knyga pirmiausia skiriama jaunimui. Kviečia juos dar kartą perkurti pasaulį ir siekti sunkiai dirbant, neprarandant ryšto ir pasitelkus vaizduotę, kad Amerika pagaliau įkūnytų geriausias kiekvieno iš mūsų savybės. 2020 rugpjūtis. Pirma dalis – lažybos. Pirmas skyrius. Iš visų baltųjų rūmų komplekso ir prie jų esančio žemės sklypo, iš visų kambarių, salių ir sudėdėmėsi traukiančių objektų, man labiausiai patiko vakarinė kolonada. 8 metus šis kelias buvo neatskiriama mano darbo dienos dalis. Kelionė griname ore iš namų į biurą ir atgal. Čia kas rytą pajusdavau pirmą žiemos vėjo gūsį arba pulsuojantį vasaros karščių dvelksmą. Čia reikiodavau savo mintis, galvodavau apie netrukus manęs laukiančius susitikimus, dėliodavau argumentus skeptiškai nusiteikusiems kongreso nariams arba nerimaujantiems rinkėjams. Kaupdavausi kokiam nors sprendimui arba palengva artėjančiai krizei. Baltųjų rūmų istorijos pradžioje prezidento kanceliarija ir pirmosios poros gyvenamosios patalpos tilpo po vienu stogu, o vakarinė kolonada buvo tik takas į arklides.
Bet prezidentu tapęs Tedis Ruzveltas nusprendė, kad viename pastate niekaip netilps naujoviška prezidento komanda. Šeši išdykę vaikai ir taip gyvenant nepavyks išsaugoti sveiko proto. Jo nurodymu iškilęs priestatas ilgainiui imtas vadinti vakarų sparnu ir jame yra ovalinis kabinetas. O per kelis dešimtmečius, čia gyvenant ir dirbant kitiems prezidentams, kolonada įgijo dabartinį pavidalą ir iš šiaurės bei vakarų tarsi suskliaudė rožių sodą. Šiaurinėje pusėje dunkso stora, nebili ir kukli siena, puošiama tik aukštų pusminulio formos langų. Vakarinėje rikiuojasi didingos baltos kolonos lyg garbės sargyba, užtikrinanti saugų kelią. Apskritai esu pratęs vaikščioti lietai. Šį mano įprotį Mišelė kartais, truputį nekantraudama, dažnai vadina havajietišką eiseną. Bet suvokdamas, kad čia buvo kuriama istorija ir prisiminęs visus savo pirmtakus, kolonada žingsniuodavau sparčiau. Mano žingsniai būdavo platesni, skubresni, o nuo akmeninėmis plokštėmis grįsto tako sklindantį jų aidą, slopindavo per kelis metrus atsilikusių slaptosios tarnybos būrio vyrų tapsėjimas. Pasiekęs kolonados gale išlietą rampą, tai Franklino Delano Roosevelto ir jo neįgaliojo vežimėlio palikimas. Man prieš akis iškyla besišypsantis prezidentas, atkišęs smakrą, stipriai sukandęs cigaretės kandiklio galą, sutelkęs jėgas ir mėginantis įveikti įkalnę. Mostu pasveikindavo už stiklinių durų budinti uniformuotą sargybinį. Kartais jis drausmindavo stebėtinai gausų smalsuolių būrį. Jei turėdavau laiko, paspausdavau jiems rankas ir pasiteiraudavau, iš kur atvyko. Bet dažniausiai sukdavau kairėn, traukdavau toliau palei išorinę vyriausybės salės sieną. Per šoninės duris įeidavau į ovalinį kabinetą, pasisveikindavau su savo asmeniniu personalu, stverdavau dienotvarkę, pasimdavau puodelį karštos arbatos ir pradėdavau darbą. Kelis kartus per savaitę išėjęs į kolonadą matydavau rožių sodą tvarkančius sodininkus, nacionalinės parko tarnybos darbuotojus. Dauguma jų buvo vyresni žmonės rusvai žalsvais darbo drabužiais. Kartais ir su tokios pats spalvos plačiakraštėmis skribelėmis nuo saulės, arba storomis nuo šalčio saugančiomis striukėmis. Jei niekur nevėluodavau, stabtelėjęs pagirdavau ką tik jų pasodintus augalus, arba paklausdavau, ar daug žalos padarė praeitą naktį siautusi audra. O jie kukliai bet oriai paaiškindavo, ką nuveikė. Jie nebuvo šnekų žmonės, net tarpusavyje bendraudavo daugiausia mostelėdami ranka ar linktelėdami. Ir kiekvienas pirmiausia susitelkdavo į jam skirtą užduotį. Bet jų veiksmai buvo darnus ir darbas vyko sklandžiai. Vienas iš vyriausių darbininkų, augalotas ir liesas, bet raumeningas jododis įdubusiais kruostais, vardu Edas Tomas, Baltuosiuose rūmuose dirbo jau 40 metų. Kai su juo susipažinau, jis prieš paspausdamas man ranką iš užpakalinės kelnių kišenės išsitraukė nosinę ir nusivalė žemėtą delną. Jo plaštaka, kurios išorinėje pusėje buvo matyti lyg medžio šaknį susiraizgusios ir pūpsančios venos, apglėbė manąją. Pasiteiravau, ar dar ilgai dirbs Baltuosiuose rūmuose ir kada ketina išeiti už tarnauto poilsio. Nežinau, ponė prezidentė, atsakė jis, man patinka dirbti. Tik sanariai jau nebetie. Bet manau, dirbsiu tol, kol dirbsite jūs. Rūpinsiuos, kad sodas atrodytų gražiai. Ak, sodas atrodė nuostabiai. Sklypo kampuose į viršų stiepėsi ūksmingos magnolijos. Gyvatvorės vešėjo ir traukė akį sodrę žalumą. Laukinės obelis buvo deramai apgenėtos. Šiltnamiuose už kelių kilometrų auginamos gėlės kėlė niekada nesibaigiančią spalvų audrą. Raudoni ir geltoni, rausvi ir tamsiai raudoni žiedai. Pavasarį tulpių guotai saulė palenktomis galvomis. Vasara levandos, heliotropai, pelargonijos ir lelijos. Rudenį chrizantemos, saulutės ir laukų gėlės. Ir visada kelios rožės, dažniausiai raudonos. Bet kartais ir geltonos arba baltos, tarsi ryškios dėmės žiedų jūroje. Kaskar žingsniuodamas kolonada arba žvelgdamas pro ovalinio kabineto langą, mačiau sode stropiai dirbančius vyrus ir moteris. Jie man priminė nedidelį Normano Rockwello paveikslą, kabantį ant mano darbo kabineto sienos šalia Džordžo Vašingtono portreto ir virš daktaro Kingo biusto. Penkios mažos skirtingų odos atspalvių žmonių figūros. Darbininkai mūvintis šiurkštaus audinio darbinės kelnės, virvėmis pakelti į giedrą žydrą dangų nuvalyti laisvės statulos žibinto. Man dažnai dingtelėdavo, kad ir žmonės paveikslę ir sode triūsiantis darbininkai yra sergėtojai, santūrūs tvarkos ir rimties pastoriai. Tada sau tardavau, kad privalau dar labiau stengtis ir dirbti taip pat uoliai kaip jie. Ilgainiui mano vaikščiojimas kolonada apaugo prisiminimais. Žinoma, ten vyko ir svarbių viešų renginių. Oficialių pranešimų stovim priešais filmavimo kamerų jūrą.
ir spaudos konferencijų su užsienio šalių vadovais. Bet buvo ir akimirkų, kurias regėjo vos keli žmonės. Kai Malia ir Saša lenktyniavo, kuri pirma pasitiks mane, nusprendusi padaryti mergaitėms staigmeną ir po pietų jas aplankyti. Kai Bo ir Sanis lapnojo per tokį gilų sniegą, kad jų pasmakrės papuošė baltos barzdos. Kai vieną saulėtą rudens dieną žaidėme amerikietiškąjį futbolą, arba kai godžiau asmeninių negandų užkluptas mergaitės ir stengiausi joms padėti. Atmintyje dažnai šmėstelėdavo tie vaizdai, išblaškydami mintis ir versdami trumpai pamiršti tai, apie ką galvoju. Jie man primindavo apie nenumaldomą laiko tėkmę ir kartais sužadindavo stiprų norą atsukti laikrodį atgal ir viską pradėti nuo pradžių. Rytą man žingsniuojant į darbą apie tai negalėjo būti nė kalbos. Tada laikrodžio rodiklė sukosi tik į priekį. Laukdavo kasdieniai darbai ir niekas daugiau nebuvo taip svarbu. Vakare viskas būdavo kitaip. Po darbo nešnęs dokumentų pilnu portfeliu, grįždamas į šeimos rezidenciją, mėgindavau sulėtinti tempą, o kartais net sustodavau. Įkvėpdavau žeme, žole ir žiedadulkėmis atsiduodančio gryno oro. Klausydavausi vėjo arba lietaus lašų barbenimo. Žiūrėdavau į šviesą krintančią ant kolonų, į kvapą gniaužiančią baltųjų rūmų didybę, į aukštai ant jų stogo plevesuojančią ryškiai apšviestą vėliavą, arba į tolumoje juodą dangų padalyjusi Vašingtono paminklą. Ir kartais mano dėmesį patraukdavo mėnesieną, virš paminklo mirgančios žvaigždės arba mirksinčios praskrendančio reaktyvinio lėktuvo švieselės. Tomis akimirkomis, grožėdamasis vaizdu, galvodavau apie keistą nueitą kelią ir mane čia atvedusią idėją. Augo politika nesidominčioje šeimoje. Mano seneliai iš mamos pusės buvo tipiški vidurio vakarų amerikiečiai, turintis škotiškų ir airiškų šaknų. Jie buvo laikomi liberalių pažiūrų žmonėmis, ypač turint omenyje didžiosios depresijos laikotarpiu Kanzaso valstijos miestuose, kuriuose juodu gimė įprastus standartus. Be to, uoliai stengiasi nesilikti nuo gyvenimo ir sužinoti visas naujienas. Gerai informuotas pilietis turi domėtis visko, sakydavo mano senelė, kurią mes vadinome tute. Trumpiniu žodžio tutu, kuris havajų kalboje reiškia senelė. Žvilgtelėjusi į mane per viršutinį savo rytinio laikraščio Honolulu Advertiser kraštą. Nei ji, nei mano senelis neturėjo tvirtų ideologinių nuostatų, nesimpatizavo ne vienai politiniai partijai ir tikėjo besielgiantis taip, kaip liepė sveikas protas. Jie galvojo apie darbą. Senelė buvo vietinio banko depozitorimo direktoriaus pavaduotoja, o senelis pardavinėjo gyvybės draudimo liudijimus, tad laiku apmokėdavo sąskaitas ir mėgavosi mažais gyvenimo teikiamais malonumais. Jolab, kad gyveno Oahu saloje, kur niekas netrodė skubu. Daugybę metų gyvenę tokiose skirtingose vietose kaip Oklahoma, Teksasas ir Vašingtono valstija, pagaliau 1960-aisiais, praėjus metams, kai Havajams buvo suteiktas valstijos statusas, jie persikėlė gyventi ten. Vienintelis mano senelių pokalbis politinė tema, kurį prisimenu iš vaikystės, buvo susijęs su paplūdimio baru. Honolulu meras uždarė mėgstamą Gramso girdyklą, kad galėtų atnaujinti paplūdimį Vaikikio pakraštyje. Gramsas niekada jam to neatleido. Mano mama Ann Dunham buvo kitokia ir apie viską turėjo tvirtą nuomonę. Ji buvo vienturtė duktė ir vidurinėje mokykloje priešinusi nusistovėjusiai tvarkai. Skaitė bitnikų poetus ir prancūzų egzistencialistus. O kartą niekam nesakiusi, kelioms dienoms su draugu iškūrė svetimų automobiliu į San Franciską. Vaikystėje iš jos ir sužinojau apie protesto eisinas už pilietinės teisės. Ir kodėl Vietnamo karas dėl beviltiškai prasto vadovavimo tapo tikra katastrofa. Apie moterų judėjimą. Taip vienodam atlygiui ir netaip entuziastingai pritarima minčiai neskusti želiančių kojų plaukelių, bei karas su skurdu. Taip neoficialiai vadinamas įstatymas, apie kurį savo metinėme pranešime Jungtinių Amerikos valstijų kongrese pirmasis prabilo prezidentas Lyndonas B. Johnsonas, reaguodamas į skurdo lygį šalyje, tuo metu siekusi 19%. Kai persikėlėme į Indoneziją gyventi su mano patėviu, mama nepamiršo man atskleisti korumpuotos valdžios nuodėmių. Jie tiesiog vagė barį, nors visi regis darė tą patį. Vėliau, tą vasarą, kai man sukako 12, mums išsiruošus mėnesio trukmės šeimos atostogų ir keliaujant po Jungtines valstijas, ji užsispyrė, kad kiekvieną vakarą žiūrėtume per televiziją Watergate'o bylos teismo posėdžius. O ji trumpai jos komentuodavo, ko daugiau tikėtis iš Makarčio šalininkų. Bet mama domėjosi toli gražu ne vien laikraščių antraštėmis. Kartą sužinojusi, kad mokykloje draugė su grupele kitų paauglių priekabiauju prie vieno bendro mokslio ir iš jo tyčiojasi. Ji nusivylusi stipriai sučiaupė lūpas. Žinai, Bari, tarė Ann,
Vaikystėje ji ir seneliai dažnai vadindavo mane bariu. Be to, šią pravardę dažnai trumpindavo ir tardavo bar ar net bear, angliškai lokys. Pasaulyje netrūksta žmonių galvojančių vien apie save. Kad tik gautų, ko nori, jiems nerūpi, kas nutiks kitiems. Jie žemina kitus, norėdami pasijusti svarbus ir įtakingi. Bet yra ir tokių, kurie elgiasi priešingai, geba įsivaizduoti, kaip turėtų jaustis kiti, ir stengiasi jų neskaudinti. Taigi, kokiu žmogumi, žvelgdama man į akis, baigė pamokslą mama, norėtum būti? Pasijutau niekingas. Šis klausimas ilgai nedavė man ramybės, bet ji to ir norėjo. Mano mamos nuomonė, pasaulis teikė daugybę progų moralizuoti. Bet negirdėjau, kad ji būtų įsitraukusi į kokią nors politinę veiklą. Kaip ir mano seneliai, į politinės platformas, doktrinas ir kraštutinumus ji žvelgė įtariai ir buvo linkusi savo vertybės reikšti mažesnėse gyvenimo drobėse. Pasaulis sudėtingas, Bari, todėl ir įdomus. Nusiminusi dėl karo pietryčių Azijoje, ji ten praleis didžiąją savo gyvenimo dalį. Perims kalbą bei kultūrą ir sukurs mikropaskolų programą nepasiturintiems gerokai anksčiau, nei pasaulyje išpopuliarėjo ir tapo madingi mikrokreditai. Piktindamasi rasizmu, ji ne vieną, o du kartus ištekės už kitos rasės vyro. Ir dosniai darys savo rodos neišsenkančią meilę savo abiem rudaodžiams vaikams. Supykdyta moterims primestų socialinių suvaržymų, ji išsiskirs su savo vyrais. Mat paaiškės, kad vienas pernelyg valdingas, o kitas beviltiškai nuviliantis. Ji sieks tokios karjeros, kokios pati nori. Augins savo vaikus pagal pačios susikurtus padorumo standartus ir apskritai darys tai, ką nori. Mano mamos pasaulyje tarp asmeniškumo ir politikos nebuvo skirtumo, nors ši nuostata jai nedavė daug naudos. Tačiau tai nereiškia, kad ji neturėjo ambicijų dėl savo sūnaus. Nors šeimos finansai buvo riboti, bet ji ir seneliai išsiuntė mane į privačią geriausią Havajuose Punahou mokyklą, ruošti studijoms koledže. Šeimoje net nekilo minties, kad galėčiau nestoti į koledžą. Bet niekas iš namiškių nė nepagalvojo, kad vieną gražią dieną užimsiu valstybinį postą. Jei tuomet kas nors būtų paklausęs mano mamos, ji veikiausiai būtų atsakiusi įsivaizduojantį mane, vadovaujant kokiai nors labdaros organizacijai, pavyzdžiui, Fordo fondui. Seneliams būtų patikę, jei būčiau tapęs teisėju, arba kaltinamajam teismo posėdyje atstovaujančių advokatu, kaip Peris Meisonas. Ten savo iškalbą galėtų ko nors pasiekti, sakydavo Gramsas. Tėvo nepažinojau, tad jo įtaka buvo menka. Vieną ausimi buvau girdėjęs, kad anksčiau jis dirbo Kenijos vyriausybėje. O kai sulaukiau 10 metų, jis atvyko iš Kenijos ir mėnesį praleido su mumis Honolulu. Tai buvo pirmas ir paskutinis mudviejų susitikimas. Mat po šio vizito tėvo man primindavo tik retai gaunami laiškai. Parašyti ant plono melsvo specialaus oro pašto popieriaus lapo, išspausdinto taip, kad jį būtų galima sulankstyti, užrašyti adresą ir siųsti be voko. Tavo mama sako, kad galbūt nori studijuoti architektūrą, rašė jis viename laiške. Manau, tai labai praktiška profesija ir ją galima verstis visame pasaulyje. Tik tiek. Kalbant apie visuomeninius mano interesus, žvelgdami į mane paauglystės metais, žmonės matydavo nebrestantį lyderį, o veikiau gana apatišką ir nemandagų mokinį, aistringą bet ribotų gabumų krepšininką ir nenuilstantį ištikimą vakarėlių dalyvį. Ne man mokinių atstovybė. Ne man aukščiausias skautų rangas Eagle ar praktika vietinio kongreso nario biure. Kol mokiausi vidurinėje mokykloje, su draugais kalbėdavomės apie sportą, merginas, muziką ir išgertuvių planus. Retai apie ką nors kitą. Trys iš tų vaikinų – Bobis Titkombas, Gregas Ormis ir Maikas Ramosas – vis dar yra vieni iš artimiausių mano draugų. Ir šiandien galime kelias valandas juoktis prisiminę istorijas iš prašvaistytos ankstyvos savo jaunystės. Vėliau šie vyrai nuoširdžiai ir taip ištikimai, kad visada būsiu jiems už tai dėkingas, prisidės prie mano rinkimų kampanijų. Ir įgus ginti mano reputaciją neprašiau už MSNBC televizijos žinių kanalo darbuotojus. Bet mano prezidentavimo metais taip pat buvo akimirkų, kai tarkime matydami mane rėžinti kalbą didžiuliai miniai, arba besilankanti karinio jūrų laivyno bazėje ir drausmingai garsiai sveikinama jaunų jūrų pėstininkų, jie sprendžiant iš veido išraiškos atrodydavo gerokai sutrikę. Lyg būtų mėginę suvokti, kad šis žilti pradedantis vyras su kostiumu bei kaklaraišiu, ir kadaise jų pažinotas niekam tikęs jaunuolis, tas pats asmuo. Tas vyrukas, veikiausiai stebėjosi jie. Po galais, kaip tai nutiko? Jei mano bičiuliai būtų manęs to paklausę, nežinau, ar būčiau radęs gerą atsakymą. Užtat tikrai žinau, kad dar mokydamasis vidurinėje mokykloje pats ėmiau klausinėti,
Kodėl šalia nėra tėvo? Kodėl mama pasirinko tą, o ne kitą kelią? Ir kaip nutiko, kad gyvenu vietovėje, kurioje vos vienas kitas žmogus atrodo taip kaip aš? Man kilo daugybė rasinių klausimų. Kodėl juodaodžiai tampa profesionaliais krepšininkais, bet ne krepšinio treneriais? Ką turėjo omenyje bendramokslė sakydama, kad negalvoja apie mane kaip apie juodaodį? Kodėl veiksmo seriale Purvinasis Haris visi juodaodžiai, spiruokliniais peiliais apsiginklavę prietrankos, išskyrus vieną padorų vyruką, žinoma jų talkininką, kuris filmui baigiantis visada žūsta? Bet man rūpėjo ne tik rasė. Domėjausi ir visuomenės sluoksniais. Augdamas Indonezijoje, mačiau tarp turtingųjų elito ir nepasiturinčios daugumos žiojančią prarają. Pradėjau suvokti, kad ir mano tėvo šalyje santykiai tarp genčių yra įtempti. Kad iš pirmo žvilgsnio vienodai atrodantys žmonės taip pat gali vieni kitų nekęsti. Kasdien regėjau gana suvaržytą savo senelių gyvenimą ir mėginimą pamiršti nusivylimus žiūrint televiziją. Išlenkiant vieną kitą taurelę arba kartais įsigyjant kokį nors naują buitinį prietaisą arba automobilį. Atkreipiau dėmesį, kad už intelektualinę laisvę mano mama mokėjo, nuolat stengdamasi sudurti galą su galu. Ir kartais panirdama į asmeninio gyvenimo sumaištį. Ir ilgainiui pripratau prie parengiamojo mokykloje tarp bendramokslių egzistuojančios aiškios hierarchijos, sudaromos pagal tai, kiek pinigų turi jų tėvai. Be to mane trikdė tai, kad peštukams, sukčiams ir pagirūnams gyvenime regis puikiai sekėsi. Nors mano mama tvirtino kitaip. O tuos, kuriuos jį laikė gerais ir padoriais žmonėmis, dažnai ištikdavo liūdnas likimas. Visa tai mano sąmonėje kėlė prieštaravimus ir jų niekaip negalėjau suderinti. Rodės vien dėl keistos savo kilmės ir priklausomybės dviem skirtingiems pasauliams, atėjau čia iš visur ir iš niekur. Esu tarpusavėje nederančių elementų rinkinys. Savotiškas ančiasnapis arba koks nors fantastinis gyvūnas, priverstas tenkintis nepatikimą buveinę ir nuolat abejojantis, kur jo vieta. Jaučiau, kad jai nepavyks iki galo perprasti ir įsisąmoninti visų kodėl ir kaip, jei nepasirūpinsiu, kad mano gyvenimas būtų vientisas ir turėtų tvirtą atraminę ašį, prie kurios raščiau savo vietos. Gali tekti nugyventi blankų, vienišą gyvenimą. Nesikalbėjau apie tai su niekuo, juolab su draugais ar šeimos nariais. Nenorėjau nei jų skaudinti, nei dar labiau išsiskirti iš kitų. Paguodą radau knygose. Įprotį skaityti ankstyvoje vaikystėje man išugdė mama. Šio genialaus sprendimo ji griebdavosi, kai imdavau skūstis nuoboduliu arba kai Indonezijoje neturėjo lėšų išsiųsti manęs į tarptautinę mokyklą. Arba kai man tekdavo kartu su ja keliauti į darbą, nes ji neturėjo nusamdžiusi auklės. Eik paskaity knygą, sakydavo. Paskui ateis ir papasakosi, ką sužinojai. Kelerius metus gyvenau su seneliais Havajuose, o mama dirbo Indonezijoje ir augino mano jaunesnę seserį Mają. Mamai nesant šalia ir nuolat neraginant manęs uoliai dirbti, tiek daug nesimokiau, nes pažymiai ir tai buvo geri. Paskui maždaug 10 klasėje viskas pasikeitė. Pamenu, kartą su seneliais nuėjau į kitoje gatvės pusėje, tiesiai priešais mūsų daugiabutį, prie centrinės vieningosios bažnyčios esančią prekyvietę, kur išparduodami naudoti daiktai. Ir sustojau prie dėžės senų knygų kitais viršeliais. Pastaba. Centrinė vieningoji bažnyčia – tai bažnyčia vienijanti skirtingų tikėjimų žmonės ir burianti juos į vieną parapiją. Nežinia kodėl, bet ėmiau traukti knygas, kurių pavadinimai man patiko arba buvo lik ir girdėti. Ralfo Ellisono ir Langstono Hughes'o, Roberto Peno Vorino ir Dostojevskio, D.H. Lorenzo ir Ralfo Waldo Emersono kūrinius. Kai nešinas dėžė knygų priejau prie naudotas golfo lasdas apžiūrinėjusio Gramso, jis suglumęs dėptelėjo į mane ir paklausė, ketini atidaryti biblioteką? Senelė paskubomis jį nutildė. Mat netikėtas mano susidomėjimas literatūra jai labai patiko. Ji visada buvo praktiška, tad pasiteiravo, ar prieš nerdamas į nusikaltimą ir bausmę, nenorėčiau atlikti mokykloje gautų užduočių. Perskaičiau visas tas knygas. Kartais skaitydavau vėlai vakare, grįžęs namo po krepšinio treniruotės ir su draugais išgėręs 6 skardinių pakuotę alaus. Arba šeštadienį po pietų, paplaukęs vandenyne, atsiskyręs nuo visų, įsitaisęs išklerusiame Gramso automobilyje Ford Granada ir apsijuosęs rankšluosčiu, kad nesušlaptų sėdynių apmušalai. Įveikęs pirmą knygų stirtą, vėl nuėjau į naudotų daiktų prekyvietę paieškoti daugiau literatūros. Skaitydamas daug ko iki galo nesuprasdavau. Nežinomų žodžių reikšmę sužinodavau vartydamas žodyną. Kita vertus, nebuvau toks tropus ir nesivarginau įsiminti tarimo.
Tad į pusėjęs trečią dešimtį žinojau daugybės žodžių reikšmes, bet nemokėjau jų ištarti. Neturėjau jokios sistemos, nesilaikiau jokio dėsningumo ar schemos. Buvau kaip jaunas talkininkas padedantis tvarkyti tėvų garažą, renkantis senus katodinių spindulių vamzdelius, varžtus ir vielos gabalus. Nenutokiau, ką su jais veikti, bet buvau įsitikinęs, kad viso šio gėrio tikrai prireiks, kai tik išsiaiškinsiu tikrai savo pašaukimą. Ko gero, būtent todėl, kad domėjausi knygomis, ne tik sugebėjau baigti vidurinę mokyklą, bet ir 1979 metais atvažiavau į Vakarų koledžą su nedideliu, bet pakenčiamu politinių žinių bagažu ir rinkiniu nebaigtų brandinti nuomonių, kurias narsiai išdėstydavau bendrabutyje intelektualiuose vėlyvose vakaro diskusijose. Prisiminus tą laiką, man gėda pripažinti, kad pirmus dvejus studijų koledžio metus mano intelektualinį smalsumą labiausiai lėmė skirtingų merginų, su kuriomis siekiau susipažinti, domėjimosi sritis. Skaičiau Marksą ir Markuzę, kad turėčiau ką pasakyti ilgakojai socialistei, gyvenančiai tame pačiame bendrabutyje kaip ir aš. Fenoną ir Gvendoliną Bruks, kad raščiau bendrą kalbą su skaiščiaveidę, sociologiją studijuojančią merginą, kuri į mane niekreivą akiminę žiūrėjo. Fuko ir Virginia Woolf, kad padaryčiau įspūdį nežemiškai biseksualiai būtybei, dažniausiai vilkėdavusiai vien juodus drabužius. Vis dėlto dažniausiai turėdavau tenkintis širdį glostančiomis beskaišiomis draugystėmis. Kita vertus, kad ir truputį nevykusios, šios pastangos nenuėjo veltui. Mano sąmonėje ėmė rastis kažkas panašaus į pasaulėžiūrą. Man pravertė pagalba koledžio dėstytojų, geranoriškai žvelgusių į įdingus mano mokymosi įpročius ir jaunatviškas pretenzijas. Bet dar labiau man padėjo būrelis studentų, kurių dauguma buvo vyresni už mane. Juodaodžiai iš centrinės miesto dalies. Baltaodžiai jaunuoliai užaugę mažose miesteliuose, nagais ir dantimis prasiskynė kelią į koledžą. Atvykėliai iš centrinės ir pietų Amerikos valstybių. Studentai iš Pakistano, Indijos arba Afrikos valstybių, balansuojančių ant visiškos sumaišties ribos. Šie studentai žinojo, kas jiems svarbu. Kai per paskaitą prabildavo, būdavo aišku kaip diena, kad jų pažiūrų ištakos konkrečiose bendruomenėse ir savo kailių patirtose gyvenimo kovose. Štai ką šie biudžeto karpimai reiškia mūsų rajono žmonėms. Prieš skūsdamiesi pozityvę diskriminaciją, leiskite man jums papasakoti apie savo mokyklą. Pirmoji konstitucijos pataisa puiki. Tik kodėl Jungtinių Amerikos valstijų vyriausybė nekalba apie politinius kalinius mano šalyje? Pastaba – pozityvioji diskriminacija – affirmative action. Pozityvę diskriminaciją iš pradžių vadinta politika draudžianti diskriminaciją dėl rasės, kilmės, odos, spalvos ir tautybės. Ilgainiui taip imta vadinti politiką, siekianti padėti žmonėms, priklausantiems menkai atstovaujamoms ir mažesnės galimybės gyvenime turinčioms visuomenės grupėms. Anksčiau kentusioms diskriminacijos srityse, kurios susijusios su išsilavinimu, galimybė įsidarbinti ir apsirūpinti būstų. Per dvejus Vakarų koledžio praleistus metus prasidėjo mano politinis nubudimas, bet tai nereiškia, kad ėmiau tikėti politiką. Pernelyg didelių lūkesčių nepuoselėjau. Ir visa, kas buvo susijęs su politikais, man atrodė įtartina. Plaukų džiovintuvu išdžiovinti plaukai, plėšūniško šypsenos, kartojamos klišės užkalbėti rinkėjų dantims ir savireklama televizijoje. O už uždarų durų jie buvo aktoriai purviname žaidime, kuriame aš nenorėjau dalyvauti. Susidomėjau platesnę ir netokią įprastą veiklą. Ne politinėmis kampanijomis, o visuomeniniais judėjimais, kurių dalyviai, paprasti žmonės, vienijosi siekdami permainų. Uoliai mokiausi iš sufražiščių ir ankstyvojo darbininkų judėjimo organizatorių – iš Gandžio, Lecho Valensos ir Afrikos nacionalinio kongreso. Pastaba – Afrikos nacionalinis kongresas – Pietų Afrikos Respublikos centro kairės demokratinio socializmo ideologijos politinė partija, valdanti šalį nuo 1994 metų. Jis siekia sukurti daugiarasę demokratinę valstybę. Panaikinti ilgus metus trukusios rasinės diskriminacijos padarinius ir gerinti juodaodžių afrikiečių gyvenimą. Bet daugiausiai kvėpimo sėmiausi iš judėjimų už pilietinės teisės jaunų lyderių. Ne tik iš daktaro Kingo, bet ir iš Džono Lewis ir Bobo Moseso, Fanny Lou Hamer ir Dianos Nash. Didvyriškos jų pastangos, jie ėjo nuo durų prie durų registruodami rinkėjus, stovėjo prie stalo nemokamai dalydami valgį, žygiavo demonstracijose traukdami laisvės dainas, leido man suvokti, kaip galima pritaikyti mamos man įdiegtas vertybės. Ir kaip įgyti galios, nežeminant kitus žmonės, o pakeliant jiems dvasę. Taip veikia tikroji demokratija. Ne demokratija kaip malonė iš dangaus, ar naudos dalybos tarp interesų grupių, o kaip bendrų darbų pelnytas ir visiems skirtas gėris.
Ji leido ne tik pagerinti gyvenimo sąlygas, bet ir pasijusti žmonėms, bendruomenėms oriai. Be to sustiprino ryšius tarp tų, kurie buvo nuo visų atsiriboję. Nusprendžiau, kad šio idealo verta siekti. Man tik reikėjo susikaupti. Po 2 metų, nutaręs, kad tai bus nauja pradžia, studijas tęsiau Kolumbijos universitete. Atsidūręs Niujorke, praradęs senus draugus ir blogus įpročius, 3 metus praleidau tūnodamas apskurusiuose nuomojamuose butuose. Gyvenau kaip vienuolis, skaičiau, žymėjusi dėmesio vertas mintis, rašiau dienoraštį, beveik nesilankydavau koledžio studentų vakarėliuose. Ir retai pietums valgydavau šiltą maistą. Pasinėriau į apmąstymus, ieškojau atsakymų į klausimus, kurių mano galvoje nenumaldomai daugėjo. Kodėl vienus visuomeninius judėjimus lydi sėkmė, o kiti pasmerkti žlugti? Ar tai, kad dalį tavo keliamų idėjų perima tradicinė politika, galima laikyti sėkmė ženklų? Ar tai yra signalas, kad jas įžuliai pasisavino kiti? Kada kompromisas priimtinas, o kada lyg parsidavimas? Ir kaip deramai nubrėžti skiriamąją liniją? A, koks aš anuomet buvau rimtas, nepripažįstantis jokių kompromisų ir nesuprantantis, kas yra sveikas humoras. Skaitydamas įrašus tais metais atsiradusius mano dienoraštyje, jaučiu nuo širdžią meilę tam jaunuoliui, kuriuo kadaise buvau. Skausmingai troškusiam palikti pėdsaką šiame pasaulyje. Norėjusiam prisidėti prie didžiųjų permainų ir puoselėjusiam idealus, kurių sprendžiant iš objektyvių faktų nebuvo įmanoma pasiekti. Jolab, kad tai buvo 20 amžiaus 9 dešimtmečio Amerika. Praeitame dešimtmetyje kilę visuomeniniai judėjimai išsikvėpė. Vis labiau įsigalėjo naujasis konservatizmas. Prezidentas dabar buvo Ronaldas Reiganas. Ekonomika ištiko recesija. O šaltasis karas buvo pačiame įkarštyje. Jei galėčiau grįžti į praeitį, jaunuolį koks anuomet buvau, patarčiau bent kelias minutes pamiršti knygas, plačiai atverti langus ir įleisti kambarį gaivaus oro. Tuo metu rūkiau kaip kaminas. Paraginčiau jį atsipūsti, susitikti su vienu kitu bendramžiu ir pasimėgauti malonumais, gyvenimo skirtais pradėjusiems 30. Panašų patarimą man davė ir pora tada Niujorke turėtų draugų. Pralinksmėk, barakai, tau reikia išgerti, tu toks idealistas. Puiku, tik abejoju, ar tai apie ką kalbi, tikrai įmanoma. Stengiausi negirdėti šių balsų. Spyriojusi giliai širdyje baimindamasis, kad draugai teisūs. Kad ir kokias mintis būčiau brandinės vienatvės valandomis, kad ir kokia geresnio pasaulio vizija būtų tarpus ir klėstėjusi jaunatviškos mano sąmonės šiltnamyje, vargu ar ji būtų perėjusi paprastos diskusijos patikrą. Blausioje Manhetino žiemos saulės skleidžiamoje šviesoje, šalies gyvenime vis labiau įsigalint cinizmui, mano idėjos, išsakytos universiteto auditorijoje, arba su draugais gurkšnojant kavą, atrodydavo fantastiškos ir neįgyvendinamos. Aš tai žinojau. Tiesą sakant, būtent šis suvokimas man, sulaukusiam vos 22, neleido tapti visišku keistoliu. Mat giliai širdyje jaučiau, kad mano vizija absurdiška. Kad tarp didžiulių mano ambicijų ir to, ką iš tikrųjų gyvenime veikiu, žioji plati praraja. Buvau panašus į jaunąjį Volterį Mitį. Tai yra Džeimso Turberio apsakymo slaptas Volterio Mičio gyvenimas personažas. Buvau Don Kichotas be Sančio Pansos. Visą tai galima rasti ir tuo metu rašytame dienoraštyje. Gana tiksliai atspindinčiame visas mano turėtas ydas. Polinkį daug šnekėti, bet nieko nedaryti. Tam tikrą atsiribojimą, o gal net drovumą. Galbūt sietina ne tik su tuo, jog augau Havajuose ir Indonezijoje, bet ir su įpročiu užsimti savianalizę. Baimė būti atstumtam arba apsikvailinti. Galbūt net prigimtinį tingumą. Nusprendžiau atsikratyti šių savo silpnybių ir ėmiausi griežtos saviugdos. Tai pastarasis įprotis lydi mane visą gyvenimą. Mišelė ir mergaitės vis primena man, kad ir šiandien negaliu įlipti į baseiną arba bristi į vandenyną, nejausdamas pareigos apiplaukti porą ratų. Kodėl negali tik braidyti, kikendamos klausė. Sudarinėjau darbų sąrašus. Pradėjau sportuoti, bėgioti aplink centrinio parko tvenkinį arba rytų upės pakrantę. Ir valgiau kalnus tunų konservų ir kietai virtų kiaušinių, kad nepritrūkčiau energijos. Atsikračiau nebūtinų daiktų, nes... Kam reikia daugiau nei 5 marškinių? Kokioms didžiausioms varžyboms ruošiausi? Kad ir kokia kova manęs laukė, žinojau, jog nesu jai pasiruošęs. Šis netikrumas ir savikliovos trūkumas neleido man pernelyg greitai pasitenkinti lengvais atsakymais. Įpratau abejoti savo prielaidomis ir manau, kad ilgainiui man tai išėjo į naudą. Nes ir neleido tapti nepakenčiamų pašnekovų. Ir suveikė kaip skiepai nuo revoliucinių sprendimų.
kuriais Reigano eros išvakarėse buvo įtikėję daugybė kairiųjų pažiūrų jaunuolių. Žinoma, iškilus rasiniams klausimams, tik tokie sprendimai ir tiko. Kas kart vaikščiodamas po Harlemą arba kai kuriuos Bronxo kvartalus jaučiau, kad dalis juodaodžių patiriamos panikos tenka ir man. Ir puikiai supratau, jog vergija ir Jim Crow palikimas niekur nedingo. Vis dėlto gyvenimas jau buvo mane išmokęs pernelyg garsiai nesiskųsti, kad esu nuskriaustasis. Ir atsiriboti nuo kai kurių pažįstamų juodaodžių nuomonės, girdi visi baltieji yra rasistai. Veikiausiai įsitikinimu, kad rasizmas nėra neišvengiamas, galima paaiškinti ir mano norą ginti amerikietišką idėją. Ginti šią šalį tokią, kokia ji yra ir kokia galėtų būti. Mano mama ir seneliai niekada nesigyrė esantys patriotai. Mokykloje per pamoką sakoma mintinai išmokta ištikimybės priesaika ir mosavimo valstybės vėliavėlėmis Liepos 4-ąją jie suprato kaip malonius ritualus, o ne šventą pareigą. Labai panašiai jie žiūrėjo į Velykas ir Kalėdas. Net Gramso tarnyba kariuomenėje per antrąjį pasaulinį karą nebuvo pernelyg sureikšminama. Senelis man daugiau pasakodavo apie kasdienį maisto davinį kareiviams. Skonis siaubingas. Ne apie jam tekusią garbę žygiuoti Patono kariuomenės gretose. Bet pasididžiavimas, kad esame amerikiečiai, ir įsitikinimas, kad Amerika geriausia valstybė pasaulyje, buvo savaime suprantamas dalykas. Kai buvau jaunas, mane erzino knygos, kuriuose būdavo neigiamas Amerikos išskirtinumas. Leisdavausi į ilgus ginčius su draugais, primiktinai teikdavusiais, jog visame pasaulyje egzistuojančios priespaudos ištakos ir priežastis – Amerikos hegemonija. Man buvo tekę gyventi užsienyje, aš pernelyg daug žinojau. Noriai pritariau, kad Amerikai nuolat trūksta idealų. Nestojau mūrų už mokyklose dėstoma Jungtinių valstijų istorijos versija, kurioje vergija buvo gerokai sumenkinta, o apie Amerikos indėnų genocidą beveik neužsimenama. Beatodairiškas naudojimasis karinė gale, tarptautinių koncernų godumas. Taip, aš to neneigiu. Bet Amerikos idėja, Amerikos pažadas, jų laikiausi taip atkakliai, kad pats stebėjausi. Laikome akivaizdžia tiesa, kad visi žmonės gimsta lygus. Štai kokia buvo mano Amerika. Amerika, apie kurią rašė Tokevilis, Vitmano ir Toro kaimai, kuriuose niekas nebuvo nei prastesnis, nei geresnis už mane. Į vakarus ieškoti sotesnio gyvenimo traukusių pionierių ir Ellis Island'e išsilaipinusių, laisvės troškusių imigrantų Ameriką. Tai buvo Tomo Edisono, skristi svajojusių brolių Raitų ir kita bazė užimti skuodžiančio Jackio Robinsono Ameriką. Tai buvo Čakas Beris ir Bobas Dylanas, Billis Holidayus New Yorko džiazo klube Village Vanguard ir Johnny's Cash'as valstijos kalėjime Folsome. Visi šie netikėliai surinko kitų pražiūrėtus arba išmestus trupinius ir iš jų sukūrė dar nematytą grožį. Tai buvo Lincolno rėžiančio kalbą Gettysburg'e, Jane's Addams triūsiančios Čikagos bendruomenės namuose, Jungtinių Amerikos valstijų kareivių Normandijoje ir daktaro Kingo ant Lincolno memorialo laiptų, drąsinančio kitus ir save Ameriką. Tai buvo konstitucija ir teisių bilis, parašyti įdų turinčių, bet vis tiek puikių mąstytojų, sugalvojusių kaip sukurti tvirtą, bet kartu ir lankščią sistemą. Pastaba. Žodžiai iš Jungtinių Amerikos valstijų nepriklausomybės deklaracijos. Teisių bilis – 10 pirmųjų Jungtinių Amerikos valstijų 1787 metų konstitucijos pataisų. Amerika galinti paaiškinti mane. Svajok toliau, barakai. Į mano išdėstytus argumentus dažniausiai atsakydavo koledžo draugai. Kai koks nors pasipūtęs niekšelis man prieš nosį ant stalo tėkšdavo laikraštį su antraštėmis pirmajame puslapyje, skelbiančiomis apie karinę Jungtinių Amerikos valstijų invaziją Grenadą, apie panaikinimą programos, turėjusios užtikrinti nemokamą mokinių maitinimą, arba apie kokį nors kitą nemalonų įvykį. Atleisk, bet štai kokia ji, tavo Amerika. Tokia buvo mano padėtis 1983-aisiais baigus koledžą. Turėjau didžių idėjų, bet nenutokiau, ką veikti toliau. Neradau nei visuomeninių judėjimų, prie kurių galėčiau dėtis, nei nesavanaudžių sekti vertų lyderių. Tuometinius mano lūkesčius geriausiai atitiko vadinamoji bendruomenės organizavimo veikla. Darbas gatvėse telkiant paprastus žmonės ir padedant spręsti jų gyvenamoje aplinkoje kylančias buitinės problemas. Ilgai neužsibuvęs poroje man netikusių darbovečių Niujorke, išgirdau apie galimybę Čikagoje dirbti su grupe bažnyčių, siekiančių sustiprinti bendruomenės, nukentėjusias uždarius plieno gamyklą. Nieko ypatinga, bet nuo ko nors reikėjo pradėti.
Apie kelerius metus Čikagoje dirbtą bendruomenės organizavimo darbą rašiau ankstesnėje savo knygoje. Juodaodžių darbininkų gyvenamose rajonuose, kuriuose praleidau daugiausia laiko, pasiektos pergalės būdavo menkos ir laikinos. Mano suburta bendruomenė buvo pernelyg menka žaidėja, kad padėtų žmonėms prisitaikyti prie permainų ne tik Čikagoje, bet ir kitose šalies miestuose. Smunkančios apdirbamosios pramonės, baltųjų traukimos į priemiesčius ir žemiausio, socialinės atskirties paliesto visuomenės sluoksnio gausėjimo. Nors naujai besiformuojanti aukštos kvalifikacijos protinį darbą dirbančių specialistų klasė ir skatino miesto centro modernizavimą bei vystymasi. Mano įtaka Čikagai buvo nykstamai maža. Užtat šis miestas iš esmės pakeitė mano asmenybę. Pirmiausia, buvau priverstas išlysti iš savo kiauto. Užuot dėščius gyvenimo tiesas, teko klausytis ir išgirsti, kas žmonėms rūpi. Turėjau kviesti nepažįstamų žmonės, dėtis prie manęs ir vienyti siekiant išjudinti konkrečius projektus. Atnaujinti parką arba pašalinti socialiniuose būstuose vamzdžius dengianti asbestą. Arba pradėti mokiniams skirtą užklasinės veiklos programą. Patirtos nesėkmės išmokė mane atsitiesti, kad galėčiau toliau vienyti tuos, kurie manimi pasitikėjo. Dažnokai tekdavo pajusti, ką reiškia būti atstumtam ir kęsti įžeidimus, todėl lioviausi jų bijojas. Kitaip sakant, suaugau ir susigražinau įgimtą humoro jausmą. Pamėgau vyrus ir moteris, su kuriais dirbau. Vienišą mamą gyvenančią gerokai nuniokotame daugiabutyje ir nežinia kaip sugebėjusią visus keturis savo vaikus išleisti į koledžą. Airi pastorių kiekvieną vakarą plačiai atverianti bažnyčios duris, kad paaugliai turėtų kur ateiti ir nesidėtų prie gaujų. Atleista plieno gamyklos darbininką, grįžusi į mokyklos suolą, kad taptų socialiniu darbuotoju. Jų pasakojimai apie patirtus vargus ir kuklės pergalės tik dar labiau stiprino mano įsitikinimą, kad iš esmės žmonės yra geri. Žvelgdamas į juos mačiau pokyčius, vykstančius piliečiams ėmus reikalauti savo lyderių ir valdžios institucijų atsakomybės. Net jei tai buvo smulkmena. Ant judrių gatvių kampo pastatyti stop ženklą. Arba sulaukti daugiau policijos patrulių. Atkreipiau dėmesį, kad supratę, jog jų balsas yra svarus, žmonės įgavo daugiau savikliovos ir ėmė visai kitaip į save žiūrėti. Jie padėjo atsakyti į seniai mane kamavusi rasinės tapatybės klausimą. Pasirodė, kad nebūtina gyventi kaip juodaodžiui, pakanka būti geru žmogumi. Jie man padėjo atrasti tikėjimo bendrumą ir suvokti, jog normalu yra abejoti, kelti klausimus ir vis tiek siekti idealų, kurie skiriasi nuo kasdienybės kaip diena ir naktis. Bažnyčių požemiuose ir vieno aukšto namų verandose nuolat girdėdamas kalbant apie tas pačias vertybes, sąžiningumą, sunkų darbą ir užuojautą, kurias man buvo įskiepijusi mama ir seneliai, patikėjau visiems bendrais žmonės jungiančiais saitais. Kartais neatsispiriu pagundai pasvarstyti, kas būtų nutikę, jei būčiau likęs dirbti bendruomenės organizatoriumi arba ėmęsis kokio panašaus darbo. Kaip ir daugybė kitų per tuos metus mano sutiktų vietinės reikšmės didvyrių, veikiausiai man būtų pavykę sukurti instituciją, gebančią pertvarkyti kuri nors rajoną, arba net miesto dalį. Įsitvirtinęs bendruomenėje ir pasitelkęs vaizduotę, užgautas lėšas būčiau pakeitęs ne pasaulį, o tik vieną rajoną. Tik vieną būrį vaikų ir savo darbų kukliai, bet naudingai prisidėjęs prie kaimynų ir draugų gyvenimo. Bet išėjau iš to darbo. Išvažiavau studijuoti į Harvardo teisės mokyklą. Čia mano sąmonė ima niauktis, istorija darosi miglota ir mano motyvus galima interpretuoti įvairiai. Tuomet tariau sau ir vis dar mielai sau tai kartoju. Kad mečiau bendruomenės organizatoriaus darbą, nes man rodėsi, kad į priekį judu pernelyg lėtai. Kad esu per daug suvaržytas. Ir nors vyliausi, jog man pavyks, negaliu patenkinti žmonių poreikių. Rajono profesinio mokymo centras negalėjo pakeisti keleto tūkstančių darbo vietų. Panaikinta uždarius plieno gamyklą. Užklasinės veiklos programa negalėjo kompensuoti praradimų, patiriamų dėl nuolat nepakankamo mokyklų finansavimo. O vaikus auginantys seneliai negalėjo jiems atstoti, kalėjime bausmę atliekančių tėvų. Kad ir kokį reikalą reikėdavo sutvarkyti, kaip į sieną atsitrenkdavome į visuomenės veikėją – politiką, valdininką arba nežinia kur sėdinti generalinį direktorių. Turinti galę viską išspręsti, bet nesiteikinti to daryti. O kai jis pagaliau nusileisdavo, dažniausiai jau būdavo per vėlų. Per vėlų. Mums trūko teisės formuoti biudžetą ir keisti politiką. Ši teisė priklausė kitiems. Negana to, supratau, kad vos dvejais metais anksčiau nei atvykau į miestą, buvo kilęs visuomeninis ir politinis judėjimas už permainas Čikagoje. Plati ir galinga pilietinė iniciatyva,
kurios tuomet deramai neįvertinau, nes ji netitiko mano teorijų. Dėl šio judėjimo sukeltos bangos Haroldas Vašingtonas buvo išrinktas pirmuoju juodaodžiu Čikagos meru. Susidarė įspūdis, kad šis visuomeninis ir politinis judėjimas radosi tuščioje vietoje. O rinkiminė Haroldo Vašingtono kampanija buvo tokia stichiška, kokio šiuolaikinėje politikoje dar niekas nebuvo matęs. Saujelė juodaodžių aktyvistų ir verslo lyderių, neapsikentę rasinių atžvilgių labiausiai susiskaldžiusiame Amerikos didmestyje, įsišaknyjusios diskriminacijos ir nelygybės, nusprendė užregistruoti rekordinį skaičių rinkėjų. O tada iškėlė neprilygstamą talentą turinti, bet ne itin ambicingą, apkūnų kongreso narį, kandidatų į postą, kuris atrodė nepasiekiamas. Niekas netikėjo, kad jam pavyks. Net pats Haroldas buvo nusiteikęs skeptiškai. Rinkimų kampanijai vykdyti nuolat trūko lėšų, štabe dirbo daugiausia nepatyrę savanoriai. Ir staiga kažkas nutiko. Tarsi variklis būtų gavęs kuro ir leidęs automobiliui įsibėgėti. Žmonės, kurie politika nesidomėjo ir niekada nebalsuodavo, nusprendė paremti šią iniciatyvą. Abiturientai ir žemesnių klasių mokiniai stojo į mėlynųjų pusę ir įsitraukė į rinkimų kampaniją. Visuotinis nenoras toliau taikstytis su nuolat besikaupiančiomis skriaudomis ir stiprėjančia nepagarba. Visi neteisėti policijos reikalavimai sustoti, aptrinti vadovėliai, visi tie kartai, kai juodaodžiai praidami pro Northside parko rajone įkurtą visuomeninį sporto centrą, atkreipdavo dėmesį, kad ten viskas daug gražiau nei jų gyvenamame kvartale. Visi tie kartai, kai afroamerikiečiai darbe nesulaukė paaukštinimo arba banke negavo paskolos, susitelkė į didžiulį audros debesį ir užgriuvo miesto rotušę. Kai atvykau į Čikagą, Haroldas buvo įpusėjęs pirmą mero kadenciją. Miesto taryba, kurioje kadaise senasis Deilis tvarkėsi kaip savo namuose, pasidalijo į dvi rasines stovyklas. Ir daugumą joje turėjo baltaodžiai tarybos nariai, blokavo visas Haroldo siūlomas reformas. Jis mėgino įsiteikti ir susitarti, tačiau daugumai priklausantis nariai nesileido į kalbas. Šie primityvūs, ko negentiniai nesutarimai patraukė televizijos dėmesį, bet apribojo Haroldo galimybę palengvinti gyvenimą tiems, kurie jį išrinko. Tik federaliniam teismui priėmus Haroldui palankų sprendimą ir perbraižius rasinių atžvilgių suklastotas savivaldybės rinkimų žemėlapį, šis pagaliau užsitikrino daugumą ir išėjo iš aklavietės. Bet taip ir nespėjęs įvykdyti daugybės žadėtų permainų, staiga patyrė širdies smūgį ir mirė. Į sostą grįžo senos tvarkos šalininkas Richardas Deilis. Būdamas toli nuo įvykio sūkurio, stebėjau šią politinę dramą ir mėginau iš jos šio to pasimokyti. Įsitikinau, kad didžiulės visuomeninio judėjimo sutelktos energijos neįmanoma išlaikyti, neturint reikalingos struktūros, organizacijos ir valdymo įgūdžių. Mačiau, kaip politinė kampanija, grindžiama susikaupusiomis rasinėmis nuoskaudomis, kad ir kokia būtų racionali, skleidžia baimę, skatina atsilikimą ir galų gale neleidžia eiti pirmin. Po Haroldo mirties jo koalicija greitai iširo. Ir aš supratau, kaip pavojinga kliautis vien charizmatiškų, permainas žadančių lyderių. Ir vis dėlto tos penkerius metus jis buvo rimta jėga. Nepaisant nuolat į ratus kaišiotų pagalių, jam būnant meru, Čikaga pasikeitė. Viešosios paslaugos, pradedant medžių genėjimų, sniego valymų ir baigiant gatvių remontų, buvo vienodžiau teikiamos visose miesto dalyse. Vargšų gyvenamose rajonuose buvo pastatyta naujų mokyklų. Gauti darbą savivaldybės įmonėse buvo galima ir be protekcijos. O verslo bendruomenė pagaliau atkreipė dėmesį, kad jų gretose trūksta įvairovės. O svarbiausia, Haroldas suteikė žmonėms vilties. Tuos kelerius metus juodaodžių čikagiečiai apie Haroldą kalbėjo panašiai, kaip tam tikra dalis progresyvių baltaodžių demokratų apie Bobby Kennedy, pirmiausia vertindami ne jo nuveiktus darbus, o tai, kad jis pakeldavo žmonėms dvasę. Rodės viskas įmanoma. Rodės gali imti ir pakeisti pasaulį. Tai mane įkvėpė. Pirmą kartą pagalvojau, kad kada nors norėčiau dalyvauti rinkimuose į valstybinį postą. Ne aš vienas jaučiausi padrasintas. Mat Haroldui tapus meru, Jesse'is Jacksonas paskelbė ketinantis kelti savo kandidatūrą į prezidentus. Ar tik ne čia į rinkiminę politiką ir persikėlė pilietinių teisių judėjimo energiją? Jonas Lewisas, Andrew Yangas, Julianas Bondas. Argi valstybinių postų jiems reikėjo ne tam, kad šioje srityje galėtų padaryti didesnį proveržį? Žinojau, jog netrūks ir trukdžių. Reikės tenkintis kompromisais, nuolat ieškoti lėšų, laikinai nutolti nuo savo idealų ir beatodairiškai siekti pergalės. Bet gal buvo ir kitas kelias. Gal pavyktų sukaupti tokią pat jėgą,
ir suvienyti bendram tikslui ne tik juodaodžių bendruomenę, bet ir visus piliečius. Gal tinkamai pasiruošus, išmanant politiką ir turint vadovavimo įgūdžių, Haroldo klaidų būtų galima išvengti. Galbūt universalūs organizavimo principai tinka ne tik vadovaujant įmonei, bet ir viešojo valdymo srityje. Gal jie gali paskatinti iki šiol užribyje likdavusių žmonių pilietinį aktyvumą ir dalyvavimą visuomeninėme gyvenime, mokant juos pasitikėti ir išrinktais lyderiais, ir vienas kitu bei savimi. Štai ką nuolat sau kartojau, bet tai dar ne viskas. Sprendžiau ir paprastesnius su asmeninėmis ambicijomis susijusius klausimus. Nors dirbdamas bendruomenės organizatoriumi nemažai išmokau, vis dar negalėjau pasigirti konkrečiais darbais. Net mama, kuri visada plaukdavo prieš srovę, ėmė dėl manęs nerimauti. Net nežinau, Bari, per vienas kalėdas prabilo mama. Gali visą gyvenimą dirbti nevalstybinėse institucijose. Bet mėgindamas keisti tas institucijas iš vidaus, ko gero pasieksi daugiau. Be to iš patirties galiu pasakyti, liūdnai šyptelėjusi pridūrė ji, kad gyvenimas be skatiko kišenėje nėra toks baisus. Ta 1988 metų rudenį atsidūriau ten, kur mano ambicijos niekam nedarė įspūdžio. Absolventai sakantys kalbas per išleistuves, studentų atstovybės prezidentai, lotynų kalbos dėstytojai, debatų nugalėtojai. Dauguma žmonių, kuriuos sutikdavau Harvardo teisės mokykloje, buvo išskirtiniai vyrai ir moteris. Nuo vaikystės kitaip nei aš, pagristai tikėję, kad gyvenime jiems lemta daug pasiekti. Manau, kad Harvardo teisės mokykloje man sekėsi neblogai, nes buvau keleriais metais vyresnis už savo bendramokslius. Daugumai jų darbo krūvis buvo sunkiai pakeliamas. O man, trejus metus organizavusiam bendruomenės susirinkimus ir šaltyje žingsniavusiam nuo vienų durų prie kitų, bibliotekoje, tiksliau sakant, mieste nuomotome bute ant sofos, per televiziją išjungtų garsų stebint beisbolo rungtynes, praleistos dienos atrodė kaip privilegija.